Džiaugiuosi turėdama galimybę pasidalinti savo išvalgomis mokslininkų atliktais tyrimų duomenimis apie sumanius kaimus ir sugalvojom tokį intriguojantį pavadinimą, kuris greičiausiai diskusijoje būtent sudarys sąlygas suprasti, kas visgi yra tie sumanus kaimai ir kur čia yra ta tikrovė, kur būtent yra tam tikra iliuzija ir kaip tą iliuziją būtent paversti tikrovę. Mūsų gyvenime labai daug būtent to asmeniško priėjimo, asmeninių patirčių ir to daug aš. Kuo toliau, tuo mes daugiau suprantam, ypač valdam kaimo vietovių pokyčius, reikia to mes, reikia komandinio darbo, reikia kolektyvinio požiūrio, kas tai yra kaimas, kuo jis yra unikalus, kokius jisai turi išteklius, kokios yra kompetencijos ir kiek jisai turi potencialo vystymuisi. Tai kol kas mūsų kaimo vietovės mes suprantam labai skirtingai ir sumanius kaimus mes galim išvesti čia paralelę su drambliu ir priklausomai iš kokios pozicijos, iš kokios perspektyvos mes žiūrėsime į tą gyvūną, tokį mes jį ir matysime. Ir greičiausiai mums yra svarbu tas visybiškas, holistinis požiūris į kaimą, į kaimo vietovės. Ir kuo daugiau turėti to kolektyvinio žinojimo ir kolektyvinio veikimo. Kada bandom apibrėžti, kas tas sumanus kaimas, tai iš tiesų trumpinys yra SMAT, lietuvių kalbą mes verčiam labai dažnai skirtingai ir dabar kaip mokslininkai iš tiesų esam apsistoję prie būtent termino yra sumanus ir jeigu mes pažodžiui žiūrėtume į šitą sutrumpinimą, tai yra sumanus, modernus, aktualus, reikšmingas ir technologiškas. Jeigu žiūrėtume plačiau, tai sumanumas ateina iš sumanaus valdymo perspektyvos, tai yra nauja valdymo forma, naudojant sudėtingas informacinės ir kitas technologijas, integruojančias, sujungiančias informaciją, sujungiančias procesus, institucijas, infrastruktūrą, siekiant geriau tarnauti piliečiams ir visuomeniai. Visgi pati ta valdymo forma ateina iš viešojo valdymo, iš viešojo sektoriaus. Kada jungiam ir kalbam apie sumanumą kaip mąstymo funkcija, tai iš esmės tai yra aukšto lygio mentaliniai gebėjimai, greitai taikant holistinį požiūrį, naujas technologijas, tikslingai integruojančiai veikti, sukuriant tvarų sisteminį mąstymą. Tai yra būtent tam tikrą pokyčių grandinę, kuri veda link geresnės gyvenimo kokybės. Taip pat sumanumas gali būti apibrėžtas kaip greitas, efektyvus, išmintingas veikimas, kuriant priimant pažangius sprendimus, ženkliai pagerinančius pirmiausiai individo, šeimos, bendruomenės, visuomenės gyvenimo, jų vykdomos veiklos ir juos supančios aplinkos kokybę. Tai vėlgi, kada mes kalbam apie sumanumą, mes kalbam apie individą, šeimą, bendruomenę, visuomenę, taip pat jungiam supančią aplinką, ypač didelį dėmesį skiriant būtent gamtos aplinkai. Ir pereinant prie sumanių kaimų apibrėžties, tai visgi yra tam tikros teritorijos bendruomenė, kartu su socialiniais partneriais, savalaikiai, efektyviai, išmintingai, pritaikė holistinį požiūrį naujas technologijas, tikslingai ir integruojančiai veikianti ir sukurianti sisteminius pokyčius toje teritorijoje. Taip pat mes galim kalbėti, kada kalbam apie sumanius kaimus ir nagrinėjom būtent pastarąją temą, galim kalbėti apie sumanias organizacijas. Tai sumanios organizacijos pirmiausia yra proaktyvios organizacijos, ekonomiškai, socialiai, technologiškai pažangius sprendimus priimančios, kurie didina gyventojų gyvenimo, jų vykdomos veiklos, juos supančios aplinkos kokybę, priimantis būtent partneriai tuos sprendimus, tvarų siekiantys per vertės padidinimą būtent bendruomeniai, tie sprendimai turėtų būti tiek rengiami, tiek priimami.
Tai būtent sumanus sprendimas, jis vėlgi jungia savyje mažiausiai 4 dimensijas, tai yra ekonomiškai, socialiai, technologiškai pažangus pasirinkimas, kuris ženkliai pagerina daugumos kaimo gyventojų gyvenimo vykdomos veiklos ir kartu juos supančios aplinkos kokybę. Taigi, jeigu pasižiūrėtume, ką apima sumanus kaimai, kokius būtent pagrindinius elementus, kaip minėjau, būtent mes čia remiamės pirmiausiai sumaniu žmogumi, taip, sumane bendruomenė, tai yra vietos bendruomenės, kurios remintis vietos stipriosiomis pusėmis, remintis galimybėmis, užtikrinant kuo platesnį dalyvavimą, bendradarbiavimą, naudojant skaitmeninių ir kitų technologijų siūlomus sprendimus, būtent įgyvendina inovatyvius ir integruotus sprendimus tam, kad puoselėtų savo kaimiškumą, savo identitetą, pagerintų savo gyvenimo kokybę ir būtent padidintų pridėtinės vertės, kurios yra kuriamos gyvenamojai vietovei. Vėlgi, kada žiūrim į sumanių kaimų bendruomenės, tai sumanus kaimai yra reikšmingi reagavimo dalyviai į žalįjį kursą vietos lygiu ir jie dažnai yra būtent tose priešakinėse linijose socialinių inovacijų, kurios yra pagrindinės darnumo sprendimams priimti. Dar vienas labai svarbus aspektas, kad kada mes kalbam apie sumanius kaimus, mes kalbam, kad jokia kaimo dalis arba kaimas negali būti paliktas nuo šalyje. Reiškia, tas mes yra tai, kad mes einam kartu, mes kartu turime panašią kompetenciją, panašų požiūrį ir iš esmės remiamės socialinėmis inovacijomis, jas kuriam ir diegiam. Pabandėm pasižiūrėti iš tiesų, kas po sumanumu slypi Lietuvos kaimo vietovių vystymosi kontekste. Ir čia reikia pažymėti, kad tyrimo duomenys rodo, kad žinojimas ir teisingas vertinimas yra pati svarbiausia dimensija arba svarbiausias bruožas, kurioje turėtų pasižymėti sumanumas, maloni, mandagi elgsena, bendradarbiavimas, aukšto lygio mentalinių gebėjimų turėjimas ir demonstravimas. Visgi yra būtent sumanumas Lietuvos kaimo vietovių vystymosi kontekste. Ir dar ką labai svarbu pažymėti, kad kada mes kalbam apie sumanius kaimus, yra labai svarbus saviorganizuotumas ir savęs nukreipimas į tikslą. Ir tas tikslas ne tik tai yra mano tikslas, individualus tikslas, bet bendruomenės, tam tikro teritorinio vieneto tikslas. Ir vėlgi, kada mes žiūrim pačioj hierarchiniai struktūroje, tai yra vietovės, kaimo, seniūnijos, savivaldybės, regiono ir tai susiveda būtent į nacionalinį tikslą. Pabandėm pamodeliuoti, kaipgi galėtų atrodyti sumanaus kaimo paramos priemonės, to dalinio integravimo lyder priemonė modelis Lietuvoje ir ką mes būtent supratom, kad vienas iš svarbiausių dalykų tai yra siekiami rezultatai ir čia vienas iš tai yra spartesnis kaimo vietovių vystymasis, kuris yra pasiekiamas per būtent stiprybių ir galimybių jungimą, taip pat stipresnės kaimo būtent vietovių socialinis ekonominis gyvybingumas, taip pat didesnis vietovės gyventojų verslumas, kūrybiškumas. Tai tokie būtent yra siekiami rezultatai, kada mes kalbam apie sumanaus kaimo paramą. Taip pat visgi laikomės tos nuomonės, kad sumanių kaimų varomosios jėgos yra lyder principai ir sumanių kaimų vystymo principai. Taip pat labai yra svarbu transformuojančios struktūros ir procesai, kurie vėlgi susideda iš sumanumo matmenų, tai yra novatoriškumo, žinojimo, darnumo ir kitų. Taip pat, kada mes kalbam apie sumanius kaimus, ar tai tikrovė, ar tai yra iliuzija, tai visada mes turim turėti tam tikras kryptis. Ir sumanaus kaimo paramos priemonės intervencijos rytis apibrėžėme 5. Taip, tai yra vietos ekonomikos stiprinimas, tai yra įtraukios vietos infrastruktūros ir paslaugų plėtojimas, taip pat sumanaus viešojo valdymo
plėtojimas, vietos bendruomeninių projektų, sumanių vietos bendruomeninių projektų plėtojimas ir dar labai svarbi intervencijos rytis, tai yra aplinkos apsauga ir klimato kaitos pokyčių švelninimo projektai. Taip pat esam apibrėžę būtent kiekvienoje intervencijos rytį po keletą būtent krypčių, tai kalbant apie vietos ekonomikos stiprinimą, tai čia būtų labai svarbu ekonomikos įvairinimas ir kaimo turizmas, trumposios maisto tiekimo grandinės ir vietos maisto sistemos, kada apibrėžiam intraukios vietos infrastruktūros ir paslaugų projektus, svarbus yra socialiniai tinklai, kitos apsikeitimo informacija, elektroninės platformos, viešosios paslaugos, socialinių paslaugų centrai, kartų namai, mokslų grįstas inovatyvus švietimas, ugdymas ir konsultavimas ir sumanus žaliosios infrastruktūros sprendimai. Taip pat dar norėčiau atkreipti dėmesį į penktąją intervencijos rytį, kur būtent aplinkos apsauga ir klimato kaitos pokyčiai kaip labai svarbi kryptis, tai ji iš tiesmės turėtų būti horizontali kryptis ir čia turėtų apimti tausų gamtos išteklių vartojimą ir atstatymą, maisto švaistimo problemų sprendimas, atliekų valdymas, atsinaujinančią energetiką ir agroekologiją ir agrarinę aplinkosaugą. Iš tiesų, čia vėlgi galima atrasti dar vieną simbolį, tai yra drobė. Ir mūsų sumanių kaimų strategijos projektai, jie galėtų būti audžiami kaip drobė, tai yra sąveikų tarp vietovių, sektorių, veiklų, suinteresuotojų kūrimas, atliepiant vietos gyventojų, vietovių poreikius, kuriant pozityvų poveikį kaimo savivaldybių ir regionų vystymuisi. Ir čia vėlgi yra labai svarbu varomosios jėgos, tai yra tos pagrindinės ašys, tai yra maistas, energetika, verslas ir namų ūkiai, informacinės technologijos ir kitos technologijos ir aišku finansai. Bet vėlgi, kada mes kalbam apie sumanius kaimus, tai tie finansai nėra vien tik viešoji parama, bet tikrai turėtume naudoti įvairius finansavimo metodus ir sutelktinį finansavimą ir sudėtinį finansavimą. Ir vėlgi čia stiprų vaidmenį, didelį vaidmenį vaidina ir privačios lėšos. Baigiant, turėtume kalbėti apie prielaidas. Prielaidas, kurios reikalingos sumanaus kaimo integruotam vystymuisi. Tai pirmiausiai orientavimas į vietinius iššūkius, į galimybes ir geresnį kaimo išteklių panaudojimą, būtent tų išteklių, kuriuos valdo kaimo bendruomenės, aktyvus vietos bendruomenės dalyvavimas ir bendradarbiavimas su įvairiais suinteresuotaisiais, nepaliekant nieko nuošalyje, stiprinant tarp teritorinius, ypač miesto kaimo integracinius ryšius. Lyder metodas stiprinant dalyvaujamojo principo įgyvendinimą vietinės valdžios sprendimų priėmimo procese. Nuolatinis kaimo gyventojų ir kitų suinteresuotojų žinių, gebėjimų, ugdymas skaitmeninių technologijų ir kitose srityse. Ypač svarbi prielaida tai yra sisteminis požiūris, kuriant bendradarbiavimo tinklus tarp įvairių suinteresuotojų ir veiksmų planas sumaniai veikti, žmogiškųjų gebėjimų, socialinių inovacijų, technologijų, galimybių ir strateginių planų būtent sinergija. Pabaigai noriu klausti iš tiesų, ar sumanus kaimai yra tikrovė ar iliuzija ir galbūt ta diskusija padės mums į tą klausimą atsakyti.